Mačiau, tu už pusvalandžio ateik, nes čia nesigauna. Pasakykit, kas buvo? Tu šiaip miestė kur nors, nežinau, paklausė vardą tavo. Ten Fiodoras, ne, sakau, kaip brolis, Ruslanas ten arba visokias nesąmonės. Na, aš irgi Škotiją kažkada buvau pristatęs ir dar su Trakiu, man atrodo, lygtis buvom kartu, kai žaidė Gipsuose. Mašinas dilerėmis buvom tada. Labai liūdna buvo. Kokias muzikos klausos pažiūrėjus? Visokios. Aš viską klausau, absoliučiai viską. Tik gal metalas man nepatinka. Jo, metalas, rokas, punk rokas tas, kaip jis vadinasi, gal to neklausau. Ne, bet tai kartais yra neblogų dainų. Kur spyri? Sieną? Šiaip spyriau kažkur, atsimenu. Nors... Jis kai mažas buvo, jis per dideliai žaidė bucais. Jo, paspėjau. 32 išmera buvo su 40, žodžiau, tai pastoji krizdavo. Atsimant kažkokį fintą, kuris vis dėlto pavyko. Jo, tai iš naujus Zelandus pavariotinim. Tai tasai yra iš atkaltas jau. Atkaltas. Iš YouTube'o. Jo, iš YouTube'o. O tu Feli turi kažką? Aš neturiu finto, aš prasimiu turiu bėgų. Čia man vienintelis. Kas tai buvo? Atsimenu. Ne, su Valdo Adamkom. Šis labai solidus atsakymas. Galėjo. O turit savo kažkokį celebrity crush? Favoritą, mėgstamiausią celebrity? Anksčiau būdavo Syčiovas toks Rusijos futbolininkas, man patikdavo dėl to. Buvau Lokomotyvo fanas. Nu... Ir va, jei grįžime prie... Ai, tiksliai, su jo ir turiu nuotrauką. Pasidariau su jo nuotrauką, mano kumirs. Kas čia per žodžiai? Tai pastovė, aš lietuviškai pusę žodžių nesuprantu, bet žinau, kad čia taip žmonės sako. Kas paraždytis? Nu, Fede, kas paraždytis pas tai buvo? Neatsimeni? Atsimeni. Nu, pas mane tai aš citriną valgiau. Tai labai nekabu. Kaip obalė, jo. Negraužė nieko? Graužė. Viską graužė. Tai nieko sunkaus buvau. Padavėjau per vakarienį ir tiek, nu, nešiojau valgį, gėrimo.